bičiuliai, su jumis Valkyrie. Taigi, dar vienas siuntinukas iš Kinijos. Šio siuntimu norėjau įsitikinti, kaip visgi atvažiuoja, tarkim, iš Kinijos daiktai, stikliniai daiktai. Kaip vat, kinietis sugeba supakuoti taip, sakykime, užsakymą, kad jis nesudužtų. Viena vietos aš tikrųjų jau siunčiausi grūdinto stiklo gaminius, tai yra būtent telefono apsaugas, tos telefono stikliukus Samsungui ir Oboliui. Ir iš tikrųjų ten buvo labai gerai supakuotas siuntinys tarp tokių dviejų polisterolo plokščių. Viskas saugiai ten buvo labai iš tikrųjų gerai. Nieks nesudužo, nieks nesuraižyta, žodžiu, siuntinys atvėjo puikiai. Dabar nusprendžiau šiek tiek tokį, na, paprastesnį, kaip ten paprastesnį, iš plonesnį stiklą kažką tai atsisiūst. Ir užmačiau tokius kaip ir stiklinaitės. Vienas stiklinaitės, sakiau, su kaukolės atvaizdu viduje, o kitą aš dabar nebeatsimenu. Tai vat, čia iš karto iš siuntinio aš jau matau, kad aš gavau siuntinį kažką irgi iš stiklo. Tai vat, būtent aš jau žinau, kad tai viduje yra iš stiklo kažkas. Matau, čia toks biškių užlenkimas alė yra, bet nu, kažkas tai white glass ar kažkas tokio. Žodžiu, kažkas yra stiklinio. Tad supratau, kad yra viduje stiklinė. Dabar iškart jau atvažiavo siuntinys, aš iškart iš pašto pasiėmiau ir jau žiūrėkit, klausykit. Iškart supratau, kad, kaip sakyt, viduje iš tikrųjų nieko gero nėra, kad tai žodžiu jau yra, siuntinys yra supalytas. Ok. Štai, iškart išpakavau. Kad nebegaišti iš tikrųjų laiko ir va, tai yra, iš tikrųjų, toksai, va, turėjo būti tokia stiklinė, tai yra tokis kukuliokas, ne, kukuliukas toksai. Iš tikrųjų, stiklinė labai gražiai atrodo, aš nebeatsimu, čia jėmiau atrodo 75 ml stiklinaitė ir praktiškai turėtų būti atrodo, čia va, tai yra gal iš visų pusių, yra kaip atrodo iš šonų, iš galo ir iš priekio. Tai va, čia dar žada, kristalinė galva. Ir kągi, atidarom, pasižiūrim vidų. Iš garso aš iš tikrųjų jau supratau, kad yra tai beržės reikalas, bet visgi atidarau ir pasižiūrim, ne? Na, vienintelis kas, va, žiūrėkis, įpakavimas yra tai va toksai va šitas va spraginėjantis maišelis. Vienintelis įpakavimas atvažiuojantis iš Kinijos. Na ir kągi, viduje matome stiklų krūvą. Bet galim ištraukti pasižiūrėti iš tikrųjų. Va, stiklų krūva, skeletono vidukas supalytas. Na, iš tikrųjų supratau, reiškia, jeigu užsakinėjant kažkokį tokį va tokio, nu, kaip pasakyti, nežinau, gulins, turbūt čia stiklas ar kažkas tokio, bet dušantis vienas žodžių stiklas, na, realiai jis supakuotas be jokios papildomos apsaugos, įdėtas tokį paprastą polietileninį maišelį šitą, kur su turbuliukais. Na, nežinau, man atrodo, saugumo atžvilgiu, ta prasme, su metimais galimėtų supakuoti kažką biškai rimčiau, bet, na, kiniečiai, aišku, nesistengė ir atvažiuoja vas tokiam, vat, pavidelė tas prekes. Na, supratau, iš tikrųjų, kad tokių prekių, kaip vazos, stiklas, kažkoks tai, nežinau, stiklinės ar dar kažkas taurės ar panašaus dirbinys, na, iš Kinijos turbūt neapsimoka, iš tikrųjų, užsakinėti, nes didelis šansas, kad atvažiuos toksai sudužęs kukulėnis. Tai yra, ne tik kukulėnis, bet gaminys stiklo atvažiuos sudužęs. Na, aišku, yra galbūt variantų, čia, aišku, priklauso nuo to, kaip jis buvo supakuotas, kaip važiavo, kokia vieta ir panašiai, aišku, aš manau, kad iš 10 bent vienas turėtų atvažiuoti galbūt ir sveikas, bet, na, rizikuot aš šiaip būčiau nelinkęs, jeigu ypač kažką mūsų sukinėjo kaip dovaną. Tai va, iš tikrųjų tiek, norėjau parodyti, kad stikliniai daiktai iš Kinijos, na, atvažiuoja su labai mažu šansu, kad jie yra nesudužę. Dar laukiu iš tikrųjų vienos stiklinės ir pasižiūrėsim, jeigu atvažiuos irgi tokia pat sudužusi. Na, paliubas iš tikrųjų padarysiu vidos ir pasižiūrėsim, ar jie yra sudužusi ar nesudužusi. Bet šiam kartu iš tikrųjų būtų tiek, nes, na, kaip matot, rezultatas yra toksai. Taigi, dėkui uždėmesi, su jumis buvo Valkyrie.